Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Gera, kai mažiau yra daugiau. Nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija. Mažų kainų vaistinė. Pasinaudokite 1,99% lizingo palūkanų normą. Naujieji Renault Master ir Traffic. Komerciniai Renault automobiliai. Labas vakaras, eteryje Delfi dėmesio centre. 2 metai bylinėjimosi ir pagaliau pasiekta pergalė. Apie pažeidimus Kauno tardymo izoliatoriuje pranešusi Rasa Kazėninė laimėjo bylą prieš neskaidrus viešosius pirkimus vykdžiusius verslininkus, kurie į teismą moterį padavė dėl neva sugadintos reputacijos. Rasa Kazėninė šiandieną mūsų studijoje. Labas vakaras. Labas vakaras. Kartu su ja Rasos advokatas Karolis Rugys. Sveiki. Sveiki. Panevėžio apygardos teismas ketvirtadienį patvirtino pirmosios instancijos teismo sprendimą atmesti maitinimo paslaugas įkalinimo įstaigoje teikiančios bendrovės Niklita ieškinį prieš jus. Suprantu, kad jums šis teismo nuosprendis labai svarbus buvo, ar ne? Be galo svarbus. Ir šiek tiek toks atpalaiduojantis jau visą situaciją. Taip, toks, galima sakyti, didelis akmuo nusirito nuo mano širdies ir nuo mano šeimos ir pagaliau išsilaisvinsim ir nereikės kovoti su vėjo malūnais. Tikiuosi, kad visa ta istorija turi kažkada pabaigą ir tai yra pabaiga. Tai yra byla dėl reputacijos ir ji truko 2 metus. Jūs pati esate sakiusi, kad ne veltui taip ilgai buvo tempiamas laikas, kad visgi pagrindinis tikslas buvo sužlugdyti jūs turbūt emociškai, ar ne, padaryti pažeidžiamą, kad na, jūs palūštumėte. Taip, aš galima sakyti, esu toks kaip indikatorius visuomeniai. Žmogus, kuris pirmas ryžosi pranešti, viešai kalbėti apie tai, padariau tikrai tokių, galima sakyti, jiems trikdžių jų veikloje. Ir aš turėjau būti tas pavyzdys, blogasis pavyzdys, kuris turėjo signalizuoti žmonėm, jog nedarykite tai, pažiūrėkite, kaip žmonės po to jaučiasi, kiek jie bėdų turi, kiek finansinės naštos, kokios turi. Ir iš tikrųjų tas visas laikas buvo labai labai sunkus, bet kas mūsų nenužudo, tas mūsų stiprina. Ir aš šiandien esu be galo atsipalaidavus, be galo tikiu tuo, kad ką padariau prieš 3 metus, pranešiau ir be galo to džiaugiuosi ir didžiuoju su savim ir savo šeimu. 2 metai bylinėjimosi, ponė Rugy, kas leido verslininkams taip ilgai tempti šitą bylą? Kokie jų veiksmai leido, sakykim, na, taip ilgai ištemti tuos teismo posėdžius, perkelinėti iš vieno teismo į kitą, iš vieno miesto į kitą? Tai buvo, sakyčiau, pakankamai civilizuotas civilinis procesas, bet reiktų atkreipdėmėsi apskritai, dėl ko jisai įvyko. Ne tik tai, kad žalos atlyginimo. Rasa Kazėninė, kuri apskritai, kuriai manyčiau reikia, kuri galėtų tikėtis arba jai reiktų medalį, suteikti už pranešimus paviešintas negerovės, jis susilaukė bylos. Tai dar galima taip liūdnai juokauti gerai, kad dar nebaudžiamosios iš valstybės. Šiuo atveju susilaukė civilinės bylos iš privačių fizinių asmenų, vienos įmonės, privataus juridinio asmens įmonės, kuri buvo paminėta jos paviešintoj nuomoniai ir fizinio asmens, kuris net apskritai jo vardas pavardė niekur nebuvo paminėtas. Ne? Tai tie asmenys, jisai akcininkas, fizinis asmuo, pagrindinis tos bendrovės ir ta bendrovė kreipėsi į teismą, o pas mus gali bet kas praktiškai dėl bet ko kreiptis į teismą ir padavė būtent Rasą Kazėninę, civilinę tvarką, prašydami paneigti jos paviešintą informaciją ir tuo pačiu reikalaudami atlyginti žalą. Tai tas procesas tęsiasi iš dalies. Būna ir taip, kad per vieną posėdį, per vieną valandą išnagrinėjamos panašios bylos. Šiuo atveju reikėjo Kauno apylinkės teisme 6 posėdžių ir dar apygardos teisme 1 posėdžio žodžiu. Ar tai buvo vilkinimas? Tie posėdžiai aš negaliu pasakyti, kad buvo vilkinimas kažkoks tai. Dirbtinis, aš turiu omeny, vilkinimas. Ta prasme, teismas leido priimti įrodymų daug, tą bylą įtraukti, liudytojų apklausinėti. Tai ir toks procesas buvo. Pas mus Lietuvoje vidurkis, nežinau, vos ne 1 metai panašių bylų. Tai tas procesas
būna ir ilgesnių, sakyčiau, bet kaip asmeniu, fiziniam asmeniu, tai jisai pakankamai tikrai ilgas ir jisai buvo sudėtingas. Tai vietoj to, kad žmogus tikisi, kuris paviešina negerovės, kad pasikeis tam tikri dalykai, jisai paskui turi gintis nuo privačių asmenų, civilinių bylų, netgi gavęs ir pranešėjo statusą. Tai va čia tas gal labiausiai taip ir taip neigiamai atrodė viso iš to situacijos. Juk jūs ir pranešėjo statusą prašėte tam, kad nereiktų jums bylinėti su neklita ir kad pagaliau visas šitas reikalas užsibaigtų, taip? Taip, tai buvo viena iš tokių mūsų esminių tikslų, gauti pranešėjo statusą dėl to, kad išeičiau iš tos teisinės visos mėsmalės, kad nustotų mane persekioti, bet tai nesuveikė. Tai nesuveikė dėl to, kad aš buvau įregistruota iš esmės vėliau, negu kad neklita mane padavė į teismą. Tai aš tą suprantu visą teisinę logiką. Bet dar paantrinant šiek tiek advokatui, tai norėčiau taip pabrėžti, jog niekas iš esmės šioje byloje nepasikeitė. Aš visada sakiau, kad aš reiškiau nuomonę, kad jinai buvo patvirtinta faktais, visos kompetentingos institucijos tai patvirtino ir mes galų gale po 2 metų turime tą patį konstatavimą, kad taip, tai iš tikrųjų yra tiesa ir čia yra menas, kad 2 metus mums reikėjo įrodinėti vieną ir tą patį ir kartais apimdavo klausant jų teorijų, anos pusės ieškovų, klausant, apimdavo tokia neviltis žmogiškai ir galvoji, kas dedasi pas žmonės galvoje, kad jie gali savo ir kitiems taip meluoti ir tiesiog dumti akis perkeltinę prasme. Tai buvo va tas sunkiausiai, visus tos 2 metus matyti juos. Jūs esat sakiusi, kad tai kerštas jums. Ar jūsų manimu tai yra tik tai tų verslininkų, kuriuos jūs paminėjote ir kurie jūs apskundė reikalas šiuo atveju, ar visgi galbūt, galimai, vartokim tokį žodį, už jų dar kažkas stovi ir kažkam jūsų šitie išreikšta nuomonė, kaip jūs sakote, na, galėjo labai stipriai sumaišyti kortas. Taip, aš tikrai jūs... Tikrai tiksliai labai paklausėte. Aš galvoju, mano nuomonė, kad jie yra tik tai tie, kurie turėjo veikti prieš mane, bet iš tikrųjų tas visos strategijos ir tas persekiojimas buvo planuojamas kur kas aukščiau, nes kaip jau būtų, iš tikrųjų užtruko, labai užsisuko tie kraneliai pinigų tiekimo iš valstybės, procesai tapo sunkesni, ką pati ir Niklita dabar berašydama raštus į kalėjimų departamentą patvirtino, kad darbas šiuo metu yra neįprastai sudėtingas, neįprastai. Tai reiškia, kad tos sąlygos, kokiomis veikė ir galėjo verslą daryti biudžetinėse įstaigose, bausmių vykdymo sistemoje buvo tokios geros, jog dabar, dirbant normaliomis sąlygoms, jiems yra neįprastai sunku. Mm. Ir tos kortos iš tikrųjų buvo sumaišytos ne vienai Niklitai ir galbūt net ir ne vienam naudos gavėjui. Ir iš tikrųjų tai yra tiesiog, jie yra įrankis, o aš buvau taikinys. Jūs teismo proceso metu paprašėte nušalinti Kauno teisėjus ir netgi teismo pirmininką Nerijų Meilutį, kalbėdama apie tai, kad teisėjai turi artimus ryšius su verslininkais, kurie jūs padavė į teismą, kad tos pažintys yra artimos ir kad tai gali lemti ir tos teismų sprendimus. Niekas to netyrė. Taip, dėja, ne. Teismas buvo nušalintas, taip. Bet čia turbūt teismas nušalintas buvo dėl to, kad paviešinusi tuos faktus, jūs savotišką tokį autoritetą įgyjote visuomenėje ir na, būtų turbūt neišdrįsę to nepadaryti, nes visuomenė būtų to nesupratusi. Tiesiog ta jūsų byla, matyt, buvo po padidinamojo stiklu ir tas viešumas buvo jūsų sąjungininkas. Bet tuo viskas ir pasibaigė. Teismas buvo nušalintas, bet niekas nesiaiškino, kokie ten tie ryšiai, verslininkų, teisėjų, valstybės tarnautojų, kokia finansinė tų ryšių išraiška. Niekas nesiaiškino, ar ne? Tai čia kaip ir daugelėje situacijų teisėsaugoje mes galime dėti didelį klaustuką ir tai turbūt niekada nebus niekam atsakyta visuomeniai klausimus, rūpimus, o mes tikimės objektyvumo ir puikiai su advokatu vat, pasitarė ir sudėlioja visus faktus, ką mes valdėme, kokią informaciją,
supratome, kad to objektyvumo tikriausiai būtų labai sunku tikėtis. Sunku tikėtis, taip. Ir tas buvo iš tikrųjų, man atrodo, labai, labai teisinga, nes aš nesu tikra, kaip žmogus, kurio pavaldinys atėjo pas mano vyrą į darbovietę grasinti, dėl ko buvo pradėta byla. Čia Kauno, taip, Kauno apygardos teismo pirmininko pavaldinys, pakankamai aukštas pareigas užėmęs valdininkas, ateina grasinti mano šeimos, galų gale jo žmona ir jisai labai tampriai susijęs ir labai geruose santykiuose su ta pačia Niklita ir buvusia įkalinimo įstaigų vadovybė. Tai aš tikrai negalėjau tikėtis objektyvumo, negalėjom leisti, kad nu, šitas teismas tiesiog nagrinėtų tą bylą. Tai advokato pastangomis ir nušalinome. Tai tik tai noriu pažymėti tai, kad čia ne Rasa Kazėnienė ar kažkas tai nušalino, kreipėmės. Buvo pateiktas pareiškimas Rasos Kazėnienės dėl nušalinimo ir nagrinėjimo tas klausimas buvo perduotas apeliaciniam teismui ir apeliacinis teismas savo nutartimi pasisakydamas, kad tam, kad pašalinti bet kokias abejonės, perdavė bylą kitam apygardos teismui. Panevėžio. Šiuo atveju pasirinktas Panevėžys. Tai čia tokia procedūra, kuri tvirtinta teisės aktuose, jie galim pasinaudoti. Pasinaudojo. Ir mes, nežinau, tiek pirmos instancijos, tiek apeliacinės instancijos, bet aš kaip advokatas, aš nematau kol kas jokių abejonių dėl teismo šališkumo atvirkščiai. Kitą kartą gal galime ir operatyviau užnagrinėti tą bylą, bet matyt, kad teismas norėjo tinkamai įsigilinti ir visapusiškai išnagrinėti, gal ir buvo daugiau tų posėdžių ir buvo tikrai ir išsamus sprendimas ir paskui apeliantai teikdami skundus sako, kad šališkas teismas buvo apylinkės teismas, bet kažkodėl nesinaudojo būtent procesiniam teisėm, kaip kad kažkaip apgins savo interesus, bet, nu, bet buvo dar paneigta bet koks šališkumas teismo ir apygardos teismo nutartimi ir manau, kad atmesti tas abejonės bent jau kas nagrinėjo, tai tikrai galim ir tie. Man įdomus dar vienas dalykas, jums nebuvo baugu suabejoti teismo pirmininko Nerijaus Meilučio objektyvumu ir šališkumu, kaip žinia, šis asmuo pačios prezidentės buvo teikiamas kandidatu į generalinius prokurorus, na, lyg ir turintis tokį užnugarį. Nebaugu, man jau po 3 metų niekas. Iš tikrųjų, jis yra lygiai toks pat Lietuvos pilietis ir žmogus. Ir matyt, kad nereikia bijoti. Jie nėra amžini, jie nėra kitokie nei mes. Jeigu aš žinau, kad aš teigiu tiesą, tai aš esu tikra to. Ir aš ginsiu, ir aš visą laiką tą tvirtinsiu. Tai Man galų gale, jeigu turėčiau kažkokią tais baimę tokią nepasvertą, tai tikriausiai prieš 3 metus iš vis reikėjo sėdėti namuose ir nieko nevykti. Vardantos, buvo taip sakančių turbūt. Vardantos, taip, ir labai daug, ir iš artimų žmonių, ir iš draugų rato, ir iš daugelio žmonių. Ir tu supranti, kad tu esi tikriausiai šiek tiek kitoks. Labiau pilietiškas negu jie visi. Pone Rasa, bet jūs atskleidusi negerovės valstybėje, atskleidusi tai, kaip yra apvaginėjama valstybė, na nežinau, čia mano tokia nuomonė stebinti šono, buvot palikta likimo valiai su savo bėdomis, ypatingai kai prieš jūs buvo iškeltas tas ieškinys. Na pavyzdžiui, labai konkretus pavyzdys. Tokiem žmonėm kaip jums turbūt turėtų būti mažų mažiausiai kažkokie valstybiniai apdovanojimai. Įteikti. 17 metais jūs tokios Seimo laikinosios grupės už Lietuvą be korupcijos buvote siūloma kandidate gauti valstybinį apdovanojimą už kovą prieš korupciją. Bet jūsų net kandidatūros niekas nepateikė. Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis net nepateikė jūsų kandidatūros. Nemačiau labai didelio susidomėjimo iš prezidentūros jumis. Jums neapmaudu? Aš tiesą pasakius, iš politikų nelabai kažko ir tikiuosi. Ir ne dėl to visa ta istorija ir ta tokia valstybės pozicijos, valstybės gerovės, ta kova, bet ne dėl to. Ne dėl to, kad gaučiau apdovanojimą. Ir ne dėl to, kad būčiau paskelbta Lietuvos moterį, metų moterį, ar dar kažko. Nereikia titulų nieko, patys darbai tegul šneka už save, o laikas parodys. Bet jūsų ta kova jums pačiai labai brangiai kainavo. Taip.
Tai ir emociškai labai brangiai kainavo, žinau, kad ir sveikata šiek tiek sušlubavusi yra dėl to. Ir aš net nebijoju, kad ir finansiškai. Taip. Už advokato paslaugas pati mokėjot iš savo kišenės, tiesa? Taip, tai nėra iš tikrųjų taip paprasta ir taip lengva, bet viskas yra įmanoma. Ir žmogus tikriausiai, kuo daugiau tų išgyvenimų turi, tuo jis daugiau jų ir geba ištverti. Ir jį mane asmeniškai tai užgrūdino, sustiprino visomis prasmėmis. Ir nepavyko jiems manęs taip kaip to riešuto suskaldyti. Ir aš labai džiaugiuosi, vadinasi, jie nėra tokie galingi, kaip dedasi. Ir pinigai dar ne viską reiškia, labai dideli pinigai. O visa tai, aišku, kainavo. Bet kokia finansinė jūsų pergalės kaina yra? Net sunku įvertinti. Žinokit, nuo visos istorijos pradžios, tiesą pasakius, su vyru bandėme paskaičiuoti, na, tai yra reikšminga suma šeimai ir apskritai. Bet aš galvoju, kad man tuo kažką pasiekėm. Kažką pasiekėm, kažkam atvėrėm akis, kažkam... Kažkas nebegali veikti tiesiog taip įžūliai valstybės. Ne? Jūs kovojot prieš sistemą ir kovojot už tai, kad ta sistema išsivalytų. Ar taip nutiko jūsų manimu? Taip nuskrido keletas galvų po jūsų informacijos paviešinimo. Ar to pakanka? Taip paskaičiavus jų nuskrido nemažai, jeigu per visą tą laikotarpį, bet kas atskrido? Aš labai viliuosi, kad... atskrido teisingesni žmonės galbūt, ar ne, kad jie gebėtų iš tikrųjų valstybės labai kažko nuveikti, bet tai parodys laikas, o aš ką galiu patvirtinti, tai kad viena įstaiga, biudžetinė įstaiga Lietuvoje iš tikrųjų dirba nuo širdžiai, valstybės labui, sąžiningai, skaidriai, maksimaliai kontrolę užtikrinama šioje įstaigoje, aš turiu omeny Kauno tardymo izoliatorė. Tai toks buvo pirminis mano tikslas ir jis yra įgyvendintas. Pagaliau yra demaskuoti visi tie, kurie veikia prieš. Suprantu, kad jūs tokį pajudinot labai didelį širšių lizdą, kuris buvo greičiausiai sudarytas iš labai labai ir aukštas pareigas einančių žmonių ir iš labai įtakingų verslininkų. Ar tą patį darytumėt dabar, jeigu vat su tokia pačia situacija susidurtumėt? Žinodama, kas po to laukia iš tiesų. Taip, nebejotinai. Aš taip visą laiką sakau, turime vaikų, turėtumėm kažką gero, geresnio, negu turime dabar palikti po savęs, ar ne? Ir jeigu mes pasyvus sėdėsime, tai mūsų okupuos ir mūsų valdys tie, kurie tiesiog yra... galingesni, ar ne, yra prie to vadinamo lovio pripuolę. Tai aš to nenorėčiau, kad tai būtų. Norėčiau, kad būtų viskas teisinga ir kad būtų gera čia gyventi, kad tikrai gerovės valstybė, ar ne, ta tokia jinai pagaliau įgautų prasmę. Ir tai vat, tai nebejotinai, kad galima būtų kartoti, galbūt net galima būtų pasimokinti iš savo kažkokių minimalių klaidų ir eiti tolyn. Bet jūsų nepaminėto informacijoje tai buvo ne viena įmonė, jų buvo ir daugiau. Taip. Ir niekas to vėlgi netyrė. Tas tyrimas, kuris buvo pradėtas generalinės prokuratūros, netgi patvirtinant jūsų faktus, kad jie tikslus, jis buvo nutrauktas. Ir čia yra mistika didžioji, kaip teisėsauga vis dar kažkokiu būdu iki teisminius tyrimus labai lengvai geba uždaryti juos. Ir tam tikros faktinės aplinkybės, kur man skaitant netgi nutraukimų nutarimus, jos yra šokiruojančios. Bet tai vis dar yra mano galvoje ir mano širdyje ir dokumentuose, kuriuos aš turiu, bet tai iš tikrųjų tai nedaro labai didelės garbės teisingumo įgyvendinime. Ir tikriausiai būtent tie verslininkai ir kiti aukšto rango pareigūnai buvę, tai jie ta vat spraga valstybės ir naudojosi, jog visa tai gali būti labai lengvai uždaryta,
užglaistyta ir visi išlips sausi, bet kokiu atveju. Dėl to jie buvo tokie drąsūs, įžūlus. Tai vat, tai čia yra dar kur padirbėti Lietuvai. Čia turbūt reiktų kalbėti ne tik apie garbę, bet ir apie pasitikėjimą Lietuvos teisinė taip. Sistema, Lietuvos teisėsauga, kas, sakykime, yra labai svarbu visuomenėje, ypatingai tiems aktyviems pilietiškiams žmonėms, kurie na, nenori gyventi bet kaip ir bet kokioje valstybėje. Taip. Tai jūsų pavyzdys turbūt vienas toks ryškiausių, kaip bandant daryti kažką gero valstybėje, visgi pats nukenti. Pone Rugy, mes čia truputėlį kalbėjom apie tas finansinę bylos išraišką. Gal jūs kažkokiais konkretesniais skaičiais galėtumėt pasakyti, kiek šita byla, va, na, aš kiek tokios pasakyti, bylos kainuoja? Aš galiu pasakyti, kiek reikalavo iš Rasos Kazienės. Reikia atkreipdėmėsi, dėl ko taip įvyko, ar ne. Rasa Kazienė, turėdama tam tikros informacijos, ne, paviešino negerovės. Paskleidė savo nuomonę. Taip. Reikia atkreipdėmėsi, tą nuomonę paskleidė etiškai. Turėdama informacijos. Ta informacija, kuri jį paskleidė, ją patvirtino vėliau bent trys įstaigos, valstybės įstaigos. Viešųjų pirkimų tarnyba, valstybės kontrolė, teisingumo ministerija. Ne? Patvirtina trys oficialios institucijos Rasos paviešintą informaciją. Vėliau jie susilaukė civilinės bylos, civilinio ieškinio, reikalaujančio paneigti tą informaciją. Ir turėjo gintis civilinėme procese. Iš jos šiame procese reikalavo. Neturtinė žalos, 5000 eurų, dėl įmonėje padarytos žalos. Fizinis asmo. Fizinis asmo reikalavo 5000, juridinis asmo privatus, kurio 5000 eurų ir taip pat paneigti jos paskleistą nuomonę. Ar ne? Dar lygiai grečiai reikalavo jie savo patirtų bylinėjimos išlaidų. Pirmoje instancijoje tos jų bylinėjimos išlaidos sudarė beveik 8000 eurų, apeliacinėje instancijoje virš 2000 eurų. Iš kurio žyminis mokestis apie 200 eurų ir kitos advokatų išlaidos. Tai tokį gavo reikalavimą. Vėlgi, nelygu, kai būtų pasibaigę, teoriškai galėjo ir patenkinti visą ar iš dalies, ar ne, galėjo ateiti ir dar kitos įmonės, kurios buvo paviešintos vėlgi, kreiptis, ar ne, tai tą procesą turėjo truks plyš atlaikyti. Rasa Kazienė viena, kaip fizinis asmuo, aš pats dalyvavau šitam procese nuo pradžios iki pabaigos ir esu dėkingas už parodytą pasitikėjimą, man nežinau, buvo garbė, tikrai galiu pasakyti atstovauti šiame, nes aš jaučiausi, kad tikrai toje teisingoje pusėje mes esame ir aš tikėjau nuo pat pradžių, kad pavyks apginti būtent pateiktą nuomonę ir atstovėti šitą poziciją, bet aš mačiau taip pat, kiek tas iš tikrųjų kainavo sveikatos, laiko, pinigų Rasai Kazieniniai. Tai bet iš kitos pusės čia aš manyčiau, kad iš dalies gal ir sutiks Rasa, kad yra signalas visiems, kad va, paviešinau, jeigu tą darau etiškai, jeigu tai pasitvirtinti informaciją, tai nereikia to bijoti. Anksčiau vėliau tas yra patvirtinama ir jeigu daugiau tokių žmonių būtų, geriau anksčiau, tai atitinkamai, negu vėliau, atitinkamai jeigu daugiau tokių žmonių būtų, tai nežinau, su to negerovė nesitaikstytų niekas realiai, tai visiems lengviau būtų ateiti gyventi, to norėtųsi ir čia ta gerovė ne tik tai finansinė, to labiau ir yra štai, kur nemokesčius kelto gal peržiūrėti tų resursų ir rasti, kur valstybė, iš tikrųjų, kiek valstybė, dabar jeigu tai paskaičiuoti, tai net nelengva būtų ir sumos tikrai būtų įspūdingos, vat, būtent kiek dėl vieno Rasos Kazieninės ir su jie susijusių asmenų paviešinus informaciją, kiek valstybė sutaupė pinigų. Jeigu kalbėtume apie pinigus, tai pagal pranešėjo statusą jūs turite teisę gauti kompensaciją už patirtą žalą, išmoką už pranešimą apie nusikalstamą veiką. Ketinat kreiptis, prašyti, na, jums tai priklauso? Na, mes pabandėm, pažiūrėjom, tiesiog buvo labai įdomu pažiūrėti požiūrį generalinės prokuratūros į asmenį, kuris iš tikrųjų į mane, ar ne? Bet kuris iš tikrųjų iš širdies aš viską dariau ir neturėdama jokių asmeninių interesų. Ir tas požiūris, na, buvo toksai, gal advokatas daugiau pakomentuos. Toksai, trumpai. Tai koks tas požiūris? Atmestas prašymas. Atmestas. Taip, tiesiog, kuo argumentuojant? Gal dabar jau čia matau ir laikas baigėsi, bet iš esmės, kad atlyginimas nepriklauso
būtent Rasai Kazieniniai ir apskritai aš gal pasakyčiau bendrai tas pranešėjo apsaugos statymas, džiaugiamės, kad jis toks yra, čia gal vos ne dėl Rasos Kazieninės, jeigu taip galim pasakyti, apskritai toks sukurtas, bet jis tikrai yra labai smarkiai, manyčiau, koreguotinas, nes va, pirma pranešėja yra ir kokia iš to nauda yra, tai nežinau. Jūs nieko negavote turbūt, ar ne, pagal tą pranešėjo statusą? Teoriškai kaip ir yra, o praktiškai sudėtinga. Supratau, žodžiu, yra ką dar veikti iš tiesų ir pranešėjo apsaugos įstatymė ir turbūt apskritai kalbant apie tą situaciją, kurioje susidūrėt. Ką jūs dabar veikti planuojat? Baigėsi teismai? Trumpai labai. Nurimti, pailsėti, atiduoti skolą šeimai, kur kad negalėjau pakankamai skirti savo šilumos, savo dėmesio, savo šeimai. Tai labai norėčiau tą skolą atiduoti, pailsėti. O šiaip galvoja, tai knipšta labai daug, daug visokių minčių apie viską, tiek apie valstybę, tiek apie asmeninį gyvenimą, apie pokyčius darbinėje veikloje ir visa kita, tai laikas parodys, nieko planuoti negali. Teisingai. Tai gero poilsio dabar turbūt artimiausiai perspektyvai. Ačiū, kad atvykote į laidą. Dėkoju žiūrėjusiems, kita laida Delfi dėmesio centre, rytoj to pačiu metu iki.